Vienas dalykas, kuris gali nežavėti freelanceriškam gyvenime, tai kad tu praktiškai neturi laiko. Nes daug dalykų tu turi padaryti pats, vienas. Ir aš dabar esu Rusija, nu, kitaip, ne Rusija, esu sandėly. Tai kadangi čia daug susieškoti reikia, čia didelį betvarkį, tai gal vėliau. Beje, čia 7-oji, 8-oji. Kuri čia freelancerio diena dabar? Šaudžiu, antrasis sekmadienis, tai tuoj grįšiu ir papasakosiu. Šiaip paprastai automobiliu, kada važiuoju, tai aš neklausau jokios radijos, muzikos, man kažkaip norisi rasti tos šiek tiek tylumos. Ir įsėdau dabar jau iš sandėlio važiuodamas ir kažkaip radiją vis grojo. Nu, jungtai iškart įsijungia ir galvo reikia išjungti ir įsijungia šitą dainą. Va, šitą dainą norėjau paklausyti, tai va toks smagumas buvo. Tai vis tik atskaičiavau 9 dieną, ne šiandieną, tai tiesiu toliau, jau truputėlį kitoje aplinkoje, žrusiu išėjęs. Du dalykai. Vienas, kodėl su kokiom bėdom tikrai freelanceriai susiduria, tai kad jie turi viską daryti patys, didžiąją dalį turi daryti patys ir tai kainuoja labai daug laiko. Man atrodo, trečioje dienoje, ponas Vadimas Zizas apie tai ir kalbėjo, laiko planavimas yra pats svarbiausias dalykas freelancerio gyvenime ir jeigu to nesugebi susiplanuoti, brolyti, sesė, čia bus labai sudėtinga. Iš kitos pusės lyg atrodo žmonės, kurie nueina dirbti savo ir patys būti savo laiko šeimininkais, už tą turėtų būti atsakingi ir tos laisvės norėdami jie tam tikrą prasme laisvės ir praranda. Todėl, kad laiko reikia skirti tam daug daugiau. Jeigu nori kažką sutvarkyti, turi kai kurios dalykus aukoti, kaip pavyzdys, aukoti miegą. Vakar vakare buvom susitikę su senais bičiuliais, draugais, šeimomis susibėgom. Ganėtin ilgai pabuvom, pasisvečiavom, o tas kainavo anksti kelimasi, nu, įprastą kelimasi ryte, bet tuo pačiu trumpą miego laiką, todėl kad vėlai jau gult. Nieko čia dėl to baisaus, viskas čia kaip ir įprasta yra, dėl kad noriu padaryti tam tikrus dalykus, turi tam tikrus dalykus ir paukoti. Viskas tokia yra, nes yra kita gera naujiena, tai kad visą laiką turi antrą kartą, antrą šansą. Praktiškai visada turi antrą šansą. Tai kai kuriuose vietose tas antras šansas yra tai, kad tau nereikia visko daryti pačiam, jeigu sutari su kažkuo kitu. Kaip pavyzdys, visus šitus video, bent jau iki dabar aš tikiuosi, kad ir toliau montuoja Vadimas. Lilzy, ačiū tau. Kitas dalykas tai, kad jeigu padarai klaidą, nu, gali pataisyti. Ir manau, kad bet kurio situacijoje gali pataisyti. Tas antras šansas visą laiką yra ir tik tai kartais mes juo nesugebam pasinaudoti. Taigi dabar judu link kolego į coachingo mokyklą. Ten bus vaizdų iš diplomų įteikimo šventės, mokyklos diplomų įteikimo šventės, kur šiandieną, man atrodo, 20 keli, gal 23 atrodo šitoj laidoj sumoje. Pažymėjimai, sertifikatai, tarptautiniai sertifikatai pasieks naujų būsimų coachingo specialistų rankas. Taigi toliau vaizdėjau iš tenai. Dar kitas, kas vakare nusimato, tai link vakaro. Susitikimas su Šakių vaikų dienos centru. Apie tai truputėlį vėliau. Bet jau mes ten būsim iš į parkę, tai nežinau, ar pavyks nufilmuoti kažką. Bet vėl, faina diena, sekmadienis. Ir tiek daug dalykų vyksta, kad spėkiuose visose sudalyvo. Tai važiuojam. Oi, aš tik dabar supratau, kad aš pamiršau tam tikrus dalykus. Aš pamiršau, būdamas paskutinę dieną, paskutinio modulio, paskutinę dieną Baltijos coachingo centro coachingo specialistų rengimo mokyklos paskutinė dienoje, kuomet įteikinėjom sertifikatus, aš pamiršau padaryti, vat, kad tiesiog nusifotografuoti kartu su jais. Vienoje nuotraukoje ties aš esu, vienoje šitoje nuotraukoje aš esu. Ir atrodo, vat, kiek daug dalykų vyksta vienu metu. 13 dienų jie rinkosi tarpusavyje kartu ir ta kelionė. 13 dienų čia per beveik 4 mėnesius su pertraukomis tam tikromis. Ir
Ir viskas, visos kelionės paprastai, jeigu pastebėjot, bent jau man taip susidaro ir čia atrodo pasitvirtinimas tam tikras buvo, kad visos kelionės prasideda nuo tam tikro bendravimo. Kažkada apie kažką mes pagalvojom, pasišnekam su tam tikru žmogum, tada mintys nuveda dar kažkur kitur, tada mes perdėliojom tas mintis, tada perdėliojom tam tikrus veiksmus, pasibandom, susidėliojom. Ir dabar va, 20 žmonių sakė savo kelionės, nu, nuo ko prasidėjo jų kelionė kaučingo pasaulyje. Kai viskas vyko, su kuo šnekėjusi, ką pamatė, ką norėjo išbandyti, ką jie čia atrado ir ką jie įsineša. Nevardinant tik tai, kad įsineša sertifikatą. Aš pats atsimenu, kažkada atėjau į šitą kaučingo pasaulį irgi per tam tikrą bendravimą. Per bendravimą su kai kuriais žmonėmis ir matau, kad ta kelionė toliau tęsiasi. Ir matau, kiek daug jinai naudos suteikia kitiems. Tai nežinau, man toks kaip įvardinimas ir įtvirtinimas to, kad daryti vis dėlto yra fainiau tas, kas yra tam tikra prasme prasminga per tave kitiems žmonėm, kaip ta kuriama vertė. Ir dabar aš vėluodamas, tiesiog nesigavau anksčiau, nebuvau dabar vat, su vaikais iš akių vaikų dienos centro, baseine, bet aš juos tikiuosi dabar pagauti, dar išeinant iš baseino, pasilabinti, pasišnekučiuoti, turiu sugalvojęs jiems vieną dovaną, paklausiu, ar jiems tokios dovanos reikės iš principo ir šausiu namo. Šiandien turbūt vakare turėsiu daugiau laiko skirti pasibuvimui prie dienoraščių. Gal prieš tai nuvyksim su šeimynai kur nors į senamestį pasivaikščiot. Wow, žinokit, tiek daug fainų dalykų vyksta, atrodo, ir visa tai vyksta vienu metu, ir kartais net negali patikėti, dabar čia sprogo man viskas, ką tik begalvojant ir bekalbant, kartais net negali patikėti, kad tai vyksta su tavimi ir už visus šitus dalykus, aš jau net nežinau, kam bedėkot, dievui visatai, savo tėvam, draugam, tiem, kam patinka tai, ką darai, tiem, kam nepatinka, ką darai, žodžiu, esminis dalykas, bendrauti ir daryti. Daryti taip, kad būtų ir kitam naudos, tada viskas bus. Viskas, baigiu šitą dieną, susitiksim rytoj. Ryt bus nauja diena, daug fainų dalykų. Tai iki greito. Ate.